Labas vakaras visiems krepšinio sirgaliams. Su jumis sveikinasi Betsafe Lietuvos krepšinio lyga ir jūsų ekranuose Vilniaus panorama. Joje matome Siemens areną, kurioje visai netrukus įvyks Betsafe LKL savaitės rungtynės, kurias pristato Circle K. Evaldas Kairys. DJ Steely. Arčiau Neptūno krepšio užvaryta teritorija, tačiau iš toli pataiko Dominykas Setonas. Pataikė 8 tritaškį iš 15 bandymų. Taigi šį sezoną jo tikslumas daugiau nei 50%. O čia Gerajus Grantas pataiko ne iš tokio tolimo, tačiau taip pat. Ir puikiai jį pažįsta ryto vyriausiai treneris Dainius Adomaitis. Du sezonus jis treniravo Gerajų Grantą. Čia DJ Seely. Jo tritaškis metimas, jeigu dar turėtų aštrų savo puolimo arsenale akistėlių, Kazys Maksvytis komanda būtų dar labiau pavojingesnė. Čia Dominykas Setonas atsispiria dviem kojom. Echodas aukštesnis ir čia. Perintas kamuolys, DJ Seely, greita ataka, viskas labai logiška ir elementaru. Atėmė kamuolį. Kita komanda, aišku, buvo jo komandos draugai. Galdikas perima kamuolį. Va, išdarinėjo Galdikas. Beliauskas čia nusprendžia atakuoti iš vidutinio nuotolio ir pasirenka gerą sprendimą, pataiko ir vien per šias rungtynes. Tas taiklumas tikrai gerokai suprastėjo. Beliauskas iš toli pataiko. Labai blanki jam buvo sezono pradžia, beveik puikiai. Kisielius, labiau patyręs Kisielius, pergudravo varžovų gynėje. Beliauskas karštas pataiko antrą tritaškį iš eilės. 10 sekundžių iki svečių išpolio pabaigos. Atšokis atakuoja Kailas Vyveris. Sudėtingas metimas per varžovo aukštai iškeltą ranką. Ir toliau Vilniečiai labai blankiai atrodo antrojo kėlinio pradžioje. Pick and popas su Masiuliu. Ir Masiulis pataiko iš toliau ketvirtasis Neptūno tritaškis antrojo. Taigi dar laukia daugybę rungtynių ir galima tą padėtį ištaisyti, net jeigu ir pralaimė šiandien Vilniečiai. Čia Setono individualus žaidimas ir du taškai. Nusistumė. Naivu būtų taip matyti, manyti. Čia Setonas. 2 minutės 20 sekundžių iki pirmosios mačo dalies pabaigos. Setonas įmasi lyderio vaidmens ir tą daro sėkmingai, kad savo komandai neištems. Delnikaitis. Atšokės atakuoja ir pataiko pirmieji Delnikaičio taškai. Ir Setonas nepakyla. Bendžius atšoka, atakuoja laisvas iš toliai ir pataiko. Labai svarbus, Seimant Bendžius pataikytas. Echodas. Geras jo kamulio įmetimas į baudos aikštelę. Ten kamulio laukia Arnas Sutkevičius. Aikštėje. Taip. Bent jau toks jo uždavinys buvo pirmoje mačo dalyje. Dabar jis antrojoje pozicijoje. O Grantas pataiko iš... Williamsas iš distancijos atakuoja ir pataiko. Nes po gero pasirodymo FIBA čempionų lygos grupės mače. Williamsas maitina kamuolį Gerajų Grantą. Rytas greitoje atakoje. Bendžius atmeta kamuolį Sirvydžiui šis Girdžiūnui. Girdžiūnas iš toli neatakuoja, prisivaro kamuolį arčiau ir pataiko. 51-66. Vyksta rungtynės Panevėžyje tarp Lietkabelio ir Nevėžio ir ten toliau. Lietkabelis turi dviženklį pranašumą. Setonas iš toli pataiko. Dominykas Setonas. Galdikas keistusi gyvenamai. Tas kamuolys Arnas Butkevičius. Lėmimas iš viršaus. 60-69. Ir čia... Nedideli, tačiau pavojaus varpai, kas jis Maksytis prašo savo antrosios minutės per traukėlės. Laiko lieka labai mažai iki išpulio pabaigos. Grantas, 25-asis Gerajaus Granto taškas. Setonas ryštasi trečiajam savo tritaškį ir pataiko Dominykas Setonas. 10 taškų skiria komandas, Kreimeris. Iš toli Bendžius, 3 taškai. 66 ir galiu. Lorenzo Williamsas su kamuoliu, 3 sekundės iki Neptūno atakos pabaigos. Williamsas iš toli pataiko. Tai yra 8-asis Neptūno laimėjimas pirmajame reguliariojo sezono rate.